Labą dieną. Teatras – tai vienas populiariausių mėgėjiško meno saviraiškos būdų, sutraukiantis bene didžiausią žiūrovų dėmesį. Artėjant tarptautinei teatro dienai, ko nuoširdžiausiai noriu pasveikinti visus, kurie prisideda prie šio scenoje gimstančio stebuklą. Ūdekų skyriaus dramos kolektyvas turi gražią tradiciją. Kiekvienais metais, tarpušventė, tarp kalėdų ir naujųjų metų, žiūrovams dovanoja vis po naują spektaklį. Kolektyvas gyvuoja daugiau nei 40 metų. Žinoma, kolektyvo sudėtis labai dažnai keitėsi. Mūsų kolektyvas nepraleido nei vienos šventės auksinis kiaušinis, kuri vyksta Kardiškių skyriuje. Štai kiek prizų, siurprizų mūsų kolektyvas susibėrė į teatro kraitę. Ūdekų skyriaus dramos kolektyvas ne kartą pelnė nominacijas už geriausio aktoriaus ir aktorės vaidmens atlikimą. Aš labai tikiuosi, kad gyvenimas vėl stos į senas geras vėžes ir mes vėl džiuginsime žiūrovus naujais spektakliais. Tad nepajunkite kanalo ir kviečiu pasižiūrėti ištraukas iš Ūdekų skyriaus dramos kolektyvo gyvenimo. Taigi pas Joną buvau stiklo, gi pati liepiai. Kada liepiau? Vakar. O kur tu lygi šiuliai valkiais? Va, vėjas pro langelį pučia. Į dantį net pradėjo gelti nuo to. Trubelį nelipdyta, lyjei išdžiūvė, o jas nėdė balso. Matyt, negalėjau, jeigu neparėjau. Mano gyvenimo žinok, surašyti nejaučiu, neužtektu. Dulėjau čia, origėlį vargau, purvinėlį bradau. Fermoje dirbau, po karo karvės lėtus kažakiniai. Vienas nuspada. Žinok, vieną kartą atvažiavam, tamsi garažolis. Iš centrum, o siukai jo tikalas, kribalėlas žaliam, plakirpas, gergs, aino per centrą, per kutėtą. Apregatininkas jam pakojom, rastų suklūjo, pasėdėl tų lakirko. Pristojo prie manęs, smala, nevyras, įdėjo mani laikrušėm. Amračia, sako, atvažiuoja, sako, kaip šitai būna, atvažiuoja, sako, duok, arielkos tik gėlį gėlės, arielkos, sako, ženiki,